ir Barcokas prieš Šarą, čia mano būtų... Va. Tai va dabar klausimas, kaip jisai, Vižnekovas, koks jis? Saša. Saša, tai sakom Saša, neapsikraunam. Saška. Tai Saška sisteminė žaidėjas, ar ne? Nu, tai kaip nusivartalioji? Žinai, kaip nusivartalioju visais būdais, kaip įmanoma, turbūt. Bet nebuvo ir labai faina, aš taip įsivaizduoju, ne? Ir salto, ir nesalto, ir medžiai, pagavau viską. Tai... Ne, aš važiavau su labai gerai Hebra, tai Hebra ten jau tokie, nu, dauguma labai gerai važiuoja. Tai man ten teko stipriai viską. Bet tai nesu Maikė varai, ne? Vis tiek varai su apsaugom, visą kitą, kad ten apsimuturiavęs, užsitkamšęs viską, tai... Ne, aš varau negali su taip Maikė. lakstyti. Su Maikė varai? Nu, su ilgom rankom, tik specialiai tą dedasi Maikė. Apsauga tik krūtinės dėdėsi, žinai, kad to šakos nepadurtų, nes per karštą. O tai ką ten tarp šakų varai? Kas ne, ten visai, ten į kalnus, ten kalnai, ten įsivaizduoju kokią 1,5 kilometro į kalną, 3 valandas reikia važiuoti, ten šaknis, statumai, tai apačia. Nu, sudėtinga labai. Gliamas, skamba taip... Sudėtinga labai. Ne, kol kas gal ne man. Ne, šiaip labai geras dalykas, man žiūri. Meškiukus mačiau. Meškiukus? Nu, meškiukai toliau prabėgo pro kelią, tai kažkur ir... Motina buvo. Tai gerai, kad motinos nesutikau. Aš kai su Čiapu dirbu, tai aš tų meškiukų prisižiūriu pakankamai. Klausyk, mano tai žinok, vis dėlto laisvalakis gal geresnis. Įkrenti savo saugiai į valtelę ir savo varai su meškerytė rankose. No. Tik meškerės neįmeti į vandenį niekaip. Man kitaip biški. Buvo porą kartų, galvojau, nežinau. Nežinau, kas bus, bet... Tai ten ir greitai paėmėt normaliai, aš įsivaizduoju. Ne, nu tai ten kitaip ten yra, žinai, tos kalnus ten labai sudėtinga varyti, greitis nuo kalnų yra, bet aš ten ant tie greitai, kai kiti nesileidžiu dar, žinai. Blemba, tai gal gyventi nebenori klausyti su tokiais hobiais? Ne, tai ateina skardis 30 metrų į apačią, ten tiek turi pravažiuoti. Na, čiurt. Tai... Geri dalykai vyksta mūsų YouTube kanale ir Instagrame, jūs dalyvaukit konkursuose ir dabar tokį konkursą turėsim, kad čia net man nepatogu jums pasakot, bet nugalėtojas konkurso vieno iš dviejų, YouTube arba Instagramo, laimi tokius pat marškinėlius, su kokiais aš eisiu į LKL finalo serijos rungtynės. Nėra jie labai gražus, bet yra, man atrodo, Sero Lino nuotrauka uždėta. Ten kažkas parašyta dar ant jų. Konkursai yra 2, bet apie juos ir kokie jie papasakosiu laidos pabaigoje. Krepšinį irgi buvo visai įdomių dalykų, kad ir kiek mes čia apie jį betaukštume, bet vienas, blemba, labai didelis dalykas ir dabar jau aišku visi kalbėsim kurį laiką. Pagaliau pavyko patekti į 3x3 olimpiadą. Ten apie tą sporto šaką gali prisiskaityti visokių vertinimų, vieni sako, kad nežaidžia geriausiai ir dėl to čia yra neverta dėmesio ir bla bla bla, bet žaidžia kas gali ir žaidžia kiek gali geriausiai. Ir antrų bandymų Tokijui Lietuvai nepavyko patekti į olimpiadą vakar Debrecene. Antrų bandymų atrankoj į šitą Paryžiaus olimpiadą lietuviai turi vietą tenai. Tai, aš galvoju, kad kelionė iš Debreceno į Vilnių Hebrai, Grinevičiui, Skaisgiriui, Novickui, Streikui, visiems Kašiorams, Vingeliui, Džiaugiui, Užupiui, Pukeliui, atsiprašau, Užupis šalia tos komandos, Tarvidui, ką dar čia praleidau, gal kažką praleidau dar, daug bešnekėdamas, bet turi būti labai smagi. Tai sveikinimai jiem vis tiek. Hebra dirba ilgai, stengiasi, kovoja, išėjo, Rolas Skaisgirys daug darė, daug prisidėjo, ten visą, tai smagu, aišku, nesvarbu ten kaip kas vertina, bet žaisti olimpiadą ir atstovauti Lietuvą bus tikrai įspūdinga. Aš atsimenu, Rolas buvo atvažiavęs į Basket Newsą kokiais gal 17 metais, kai tik tai mes pradėjom podcastus. Ir tada jisai leptelėjo, žinai, sako, 3x3, jis podcast'e sėdėjo, sako, čia žinokit vyrukai, čia rimta, čia bus olimpinė sporto šaka, žinai. Tai skaityk, čia praėjo kiek dabar, 7-8 metai nuo to podcast'o, 7 gal. Ir tada tai skambėjo kaip tokie, dėdės, kuris labai nori, labai svajoja, tokie pezalai daugiau mažiau, žinai.
Šiandien dienai tai jau antra olimpiada, kaip yra olimpinė sporto šaka ir Lietuva turi vietą olimpiadai. Tai sakė, Lekšas pasakoja, sakė, kada nuskambėjo finalinė sirena, Rolas Skaisgirys ėmė ir pravirko. Supras, kad pas žmogų kaupėsi daug laiko visą šitą, žinai, kišibapkės, kažką galvoja, kažkas tengiasi, kovoja su tais visais kaimais, su visų požiūriu, žinai, negatyvų ir taip toliau. Ir galiausiai savo pasiekė, žinai. Ne, tai sakau, didelis sveikinimai Rolai, žinau, aš kiek jis siekė, kiek jis olimpiadai norėjo sudalyvauti, kaip, žinai, vienu ar kitu būdu, tai smagu už juos tikrai. Ta prasme, aš tai labai stipriai džiaugiuosi. Ir už Dainių labai smagu, Novicką, trenerį. Žinai, vis tiek olimpiada, nuo vaikystės bent jau man fiksuojasi, tu ten ir dalyvavęs, žinai, Daina Gudzinevičiūtė, Virgilijus Alekna, visi iškiliausi mūsų sportininkai, visos krepšinio rinktinės, žinai. Ir Dainius Novickas, vyrukas iš Kėdainių rajono, ar iš Kėdainių miesto, nesu tikras, su labai sunkia vaikystė, be krepšinio mokyklos, mėgėjose ten kandžiasis, daužėsis 152 taškus per kažkokias rungtynės ten sumetę, žinai. Paprastas bičias nuo gatvės, tiesiog paprasčiausias bičias nuo gatvės, dabar turbūt tampa pavyzdžiu kiekvienam patsanui, kad tu neturi nustot svajojęs arba tikėjęs, kad tu gali pasiekti tą jau topą, zenitą olimpinės žaidynės, jeigu tik tai dėsi visą dūšę, visą 100% savęs, žinai. Tai geresnio pavyzdžio, geresnės reklamos 3-3 krepšinių, nei kad va šitas rezultatas, tu nelabai net gali sugalvoti. Ne, tikrai negali sugalvoti, bus įdomu žiūrėti, kaip šitas sportas vystysis toliau, ta visa tokia... Vis tiek tai yra žymiai, skirtingas dalykas, nei mes pripratę prie krepšinio, tai įdomu, kaip jisai toliau, koks jo potencialas, kaip jis auks, ar ta didelė įtaka turės visą olimpiadą, kas susijęs su Lietuvoje, su to dalyku, bet aš manau visam krepšiniui nuo to tai geriau, žinai, nėra čia, kad 3-3 ar kažką vis tiek visiems nuo to geriau, dar 3-3 yra tas turbūt galimybė, kad daugiau žmonių gali įžaisti. Tai ypatingai įsivaizduok vidutiniokams, ne? Va tokiem Džiaugys, Vingelis, Matulis, Pukelis, Tarvydas, tai nėra elitiniai žaidėjai. Kai kurie iš jų yra NKL žaidėjai, tarkim Vingelis, ne? Ar ten jau baigė karjerą kaip Matulis. Tai čia tiesiog pavyzdys, kad tu net būdamas NKL žaidėjų, neblogų gal žaidėjų 5-5 ar vidutinių, tu gali žaisti olimpinėse žaidynėse. Ir tarp kitko ne tik žaisti olimpinėse, bet tu gali uždirbti neblogas babkes. Kiek, pavyzdžiui, su Rolu esam kalbėję, tai per visus challengerius ir masterius, kiek Hebra pravažiuoja, per metus, kiek susirenka tų turnyrų, ypač jeigu neblogai juose pasirodo, tai yra didesni atlyginimai gerokai, negu tie žaidėjai gali gauti, tarkim, ten vidutinėse LKL komandose, užimdami ten 7 ar 6 žaidėjo vaidmenį, žinai. Tik tai gal va tokių olimpinių žaidinių patekimo į jas reikėjo, kad labiau atkreiptų dėmesį visų tų tokių, žinai, vidutiniokų, mažų miestelių, kaimų žaidėjus, trenerius, klubų vadovus. Manau, kad čia gali būti lūžių, kad, blecha, čia nebejokingas reikalas yra. Tai aš labai sveikinu visą Lietuvą su šitu, nes mums labai šito reikėjo. Jo, šiaip kažkada reiks gyvai pažiūrėti, kaip tas krepšinis atrodo. Nesimatęs, ne? Esu matęs daug žaidęs, bet nesu matęs va šito viso principo dabar naujo, kaip jie ten žaidžia ir ten su sirgaliais ir fanais ir tas vis tiek su kažkokiam struktūrom treniruojasi, jie kažką ten bando, tai, kažkur reikės gyvai pažiūrėti. Tai ir grįžtant prie babkių, žinai, dar šiandien su Špoku trumpai persimečiau porą žodžių. Stipendijos pareina vyram, patekimas į olimpiadą, solidus pinigai, ten per porą metų atrodo, ar per 4 metus gal dabar jau meluot, bet tikrai dideli pinigai kas mėnesį kapsi kiekvienam iš tų, kurie pateko į tas žaidynės, kurie tenai žais, ir dar tu gali iškovojęs medalį gauti olimpinę rentą visą gyvenimą. Tai va apie tokį mes lygį šnekam, žinai, ten, kur kažkada pradėjo Homkė, Sabas ir Marčela 22, paskui 96 tie patys su Kurčiu prieš akį tęsė, jau Kurčio, Homkės 96 lyg tai nebuvo, jo, Kurtis dar buvo. 2000-ais, ką padarė irgi su olimpiniais medaliais, pagrindinės mūsų komandos, pagrindinės salės krepšinio rinktinė, tai tą dabar gali pasidaryti kažkokio, atrodo, žaislinio krepšinio žaidėjai, bet, tokia dabar realybė, žinai. Ja, tai aš taip, žinai, nedrįšiu taip atskirinėti ten žaislinio, nežaislinio, žinai, mes vis tiek esam maža šalis, kai kartais labai kažkaip
susipriešinę būnam ir numenkinam kai kurios dalykus, bet kas prieina prie viso Lietuvos krepšinio gėrio, tai mes, manau, turėtumėt laikytis kartu ir ką jie padarė, tai bent išėjimas pakol kas į olimpiadą ir jei dar kažką ten laimės, tada bus labai didelis žingsnis. Pavyzdžiui, Latvijai Tokijoje, ne, laimėjo aukso medalį. Tai Latvijoje juos sutiko, aišku, Latvijai daug metų nieko nelaimėjo, bent krepšinėje, bet Latvijoje juos sutiko kaip herojus, kaip 99 Žalgiryje, kaip kokiais 2010 jūsų komanda Lietuvos rinktinė. Taip, gal net dar įspūdingiau, atsimenu tos vaizdus, video medžiaga filmuota, kaip žmonės Latvijos olimpinius čempionus 3x3 jūros magistraliniu keliu, tiesiog kaip kokį Baltijos kelią lydi ten iki tos pagrindinės scenos, stovi žmonės scenoje, verkia ir taip toliau, žinai. Nu, jeigu bus iškovotas medalis, niekas nesigilins, kokia čia ta sporto šaka. Čia Lietuvai labai nedaug reikia, kad įsimylėtų kažką. Reikia pergalės. Ar tai būtų Meilutytė su olimpiniu medaliu, ar tai kokios kanojos, baidarės, ar tas pats disko metimas, žinai. Jeigu čia dar bus olimpinis medalis, blemba po šios vasaros 3x3 bus bumas kažkas Lietuvoje. Šiaip labai tikiuosi to ir linkiu jam to. Kad būtų medalis, kad būtų bumas, kad tas sportas toliau tobulėtų ir nes tas, pavyzdžiui, tas vis tiek tu daryk, ką nori, jis krepšinio niekada nenumušęs, nėra susijęs su 5x5 labai. Čia yra, čia, manau, yra didelis bonusas prie 5x5 krepšinio, tai viskas biškai žiūrima kitaip, tai aš tikrai linkiu, kad jie laimėtų medalį. Jo, o šiaip net užgožė 3x3 reikalus LKL, nors play-offai LKL tikrai verti dėmesio. Juventus ir Lietkabelio serija iki 2 pergalių, kurią Lietkabelis laimėjo 2-1, man apskritai yra kažkas tai neįtikėtino, tu buvai teisus prognozuodamas Lietkabelio pergalę, bet nesijaučiu neteisus prognozuodamas Juventus pergalės, nes ten viskas galėjo būti visaip. Aš nieko panašaus neatsimenu. Ir Čianako frazė po rungtynių, kad sako, čia yra didžiausia mano karjeros pergalė Lietkabelyje. Iškalbinga, sutik. Ne, iškalbinga, ta prasme, tie gera serija, viskas, pažiūrėk, kas buvo Panevėžy, po to realiai Lietkabelis tas varžybas kontroliavo ir jau buvo laimėjęs, kaip Utena sugrįžo į tas varžybas, ištraukė tą pratesimą, tai taip ir pralaimėjo, lygiai taip pat su Maldūno rankos pakišimu. Maradona. Dievo rankelė, jis net į kažką nemetė. Ja, bet tas varžybas turėjo tikrai Lietkabelis laimėti. Jie buvo, ten galo dar pridarė klaidų ir dar pasirinko nebaudot. Man tai labai iškalbinga buvo ta paskutinė dar Juvės ataka, kai Šaulys, atrodo Šaulys, jeigu neklystu, dar liko kelios sekundės. Jo, nieko nedarė. Ir prarado kamuolį. Ir žinai, toksai jausmas, kad staiga, nes ten dar 3 sekundės gal buvo likusios. Ir niekas nieko nebegali padaryti. Visi sustingo tiesiog. Ir baigėsi rungtynės. Aš taip dar nematęs. Tiesiog atrodo, kad kažkas paėmė ir ištraukė komandą iš rozetės, likus dar 3 sekundėm iki sezono pabaigos. Ja, Afektas, žinai? Jo, bet šiaip ten gerai Sirvidis sujudėjo. Jis pamušė kamuolį, man atrodo, ne? Jis nepamušė, jis tik ten tikėjo, man atrodo, išgąsdino, jis stipriai atrodo ir jis per nugarą metėsi. Jo. Ir pametė tą kamuolį, žinai, tai geras įims. Wow, tai... Bet labai gera serija buvo. Kosminė serija. Tai tikrai gera serija buvo. Kosminė serija. Gal, žinai, būtų buvus ir Wolfsų su Neptūnu panaši, kas šiaip aš nesitikėjau, kad Neptūnas taip pasikapos, prisipažįstu, bet Neptūnui žiauriai trūko Jonavičiaus paskutinėse rungtynėse. Nes jie Klaipėdoje antrose rungtynėse tiesiog išsityčiojo iš Wolfsų. Aš kartais net nesuprantu, kaip taip Wolfsai pasikeičia per 5 sekundės, bet tai būna. Jeigu būtų buvęs Zimka paskutinė mače, nemanai, kad Neptūnas, aišku, čia kas būtų, jeigu būtų. Bet kad čia blemba iki sensacijos buvo sekundė. Iki sensacijos tikrai buvo. Aš sakiau, kad bent vienas jie laimės tas varžybas. Bet, aišku, dabar negali sakyti, aišku, trūko. Bet, reikia pripažinti, Vilkai turi talentą. Turi talentą namie žaidžia geriau, tai dabar jau nežinosim, kaip kas galėjo būti, bet manau, vis tiek Neptūnas gerą seriją turėjo. Galėsim paprognozuoti dabar Wolfso su Rytų serija, irgi bus įdomu, bet dar apie Tubelį. Tubelis gavo dabar MVP LKL, bet šiaip Pacevičius tokia visai įdomi mintį pasakė apie jo žaidimą, kad sako, tai yra kaip eilė talentingų žaidėjų, buvusių ir esančių, kurie turi 2 pusės. Viena pusė, kad jis labai talentingas ir labai geras jau dabar. Antra pusė sako, kad jis lošia nešvariai, žinai. Ir turi Tubelis tokio
dirty playerio požymių. Aš taip keliose rungtynėse esu pastebėjęs ten prieš Jonavą, kai lošia, kaip ten Furmanavičių kūną pastatė, žinai, kad nebėra žmogui kur nusileisti ir visą kitką. Yra šito pas jį, su ta šipsenėlės įstovi, bet pavaro ir... Prava, aš nežinau, neįsigilinęs, tiek aš nežiūrėjau, ką į tos mažus epizodus, ką jis daro. Manau, nešvarumas nėra gerai. Tas, kad tu, žinai, nekalbant apie jį, man visko būna varžybose, man patinka agresyvų žaidėjai, kai tu daužaisi, ten gali, žinai, kažką duoti iš alkūnės, ten viskas. Tik visada reikia, man tas ateina ta riba, kai bandai žaidėjas traumuoti. Ar kažkur, tokius dalykus. Kažkur pasistatai, kad negali nusileisti, ar kažką, tas man netinka, to žaidime neturėtų būti, žinai. Mes visi žaidėjai turi vienas kitą saugot ant to dalyko, o ten iš alkūnės į galvą duot, ar kažką, tokiam visko būna. Ten, žinai, ar agresyvus. Bet tu tiki, kad yra žaidėjų, kurie bando sutraumuoti. Aš kažkaip vis linkęs tikėti, kad čia labiau nesaugo varžovo, ne? Bet ar realiai siektų traumuoti? Gal tokių žmonių apskritai nėra labai buvę krepšinį yra. Realiai traumuoti. Čia aš ne apie Gryną kalbu. Grynas, manau, kad turėjo visokių norų gyvenime. Ta prasme, žinai, ką reiškia toks... Manau, bet nėra daug žaidėjų, kurie kiša tas kojas, pavyzdžiui, ne? Dabar tos taisyklės ten labai pakeistos, ten dabar žymiai baudžia daugiau, ne? Tu įkiši, pavyzdžiui, meti tritiškai tau pakiša koją. Būna specialiai, eina gintis ten koją. Prasme, kad neturėtum ko nusileisti, jo? NBA tas būdavo, tai ta prasme apie Gryną, tai ten nėra kalbos, kad, ką jis darydavo ten, žinai, ten pasi gerai ten nurašo, nes, žinai, kiek jis pliusų padaręs ir kiek ten duoda komandai, bet ten tie kitų dalykų, tai ten, ten Grynai nešvaras dalykai yra. Jo. Spardė ten į tos kiaušinius, ten, žinai, iš tų alkūnių, ten bandyti sužeisti žaidėjai, žinai. Arba aš jau skaitau, čia vienas nešvaria, kai Artestas Hardenui kalė, atsiminėte? Lakerise dar buvo, kai džiaugiasi. Įmetė taškus, džiaugiasi ir taip sukus iš alkūnės, kaip davė. Blemba, pamiršau šitą momentą specialiai? jo, tai tipo nespecialiai, bet ten nakautavo. Tai... Zaza Pačiulėje dar turėjo to šūdo daug. Ne, bet palauk, kažkuria serija, man atrodo, Zaza laimėjo su to kažkam pakišdamas koją. Aha. Arba Artim, ar tik ne Lenardui pakišuko, ar kažkam. Gal Lenardui žinok, irgi dabar mano atmintis trumpa, aš tam kartui prisimenu. Kažkam pakišukojas, tai žinai, tokias visas. Tai va tos taisyklės gerai, kad padarytos, nedaryti, žinai. Nes ir taip, kai tokie žaidėjai tai dengia, tu visada turi galvoje, kad tau tą koją gali pakišti, mesdamas. Šiaip labai įdomu, kur Tubelis dabar nutups, nes akivaizdu, kad Neptūne jo nelieka, dėl ryto irgi klausimą, žinai, o čia turbūt bus vienas iš vasaros smagumynų, aš labai norėčiau, kad jis ateitų į Kauno Žalgirį. Vietoj kokio Danielio, ypatingai dabar, kai nelieka Rolando Šmito, tai toj pozicijoje tikrai gali būti įdomu patestuoti, kad ir tokią Ąžuolo Tubelį, tikrai ne pirmų ir tikrai ne antrų pasirinkimų aukštaugių grandy, bet pavyzdžiui 5 aukštaugis, vietoj kokio Danielius Lavrinovičius. Stiprint tą priekinę liniją, net ir 5 poziciją, sakykime, 5 aukštaugio vietą stiprinti, turint omeny, kad neaišku, ką tu dabar pasimsi iš Šmito vietą. Ne, tai čia tokį žaidėją, tai man tai taip atrodo, net neturėtų kilt klausimų Žalgiriui, tai jaunas, viską tu įmi su perspektyva, o ten jau, žinai, ar jis bus antras žaidėjas, ar antras, 4 numeris nuo suolo, ar 3, ar užtruks kažkiek laiko, kol jis žais, bet tu gali tokius 2 jaunus komandai turėti, kai Sirvydis, kai Tubelis savo kitais apstatęs, tai čia net nėra ką galvoti. Tokioje situacijoje, kur... Tuo labiau, kad Paulius Matejūnas dabar Lietuvoje vakar sutikau Brastos gatvėje, toks buvo vaikų ir suaugusių, ten toks lauko erdvė, ten fotrakai, žinai, visokie batutai, taip toliau ir panašiai, aš su savo vaikais, jisai su savo atvarė, žinai. Trumpai tik pasisveikinom, nieko neaptarinėjom, bet galvoju, gal čia trumpam grįžo, gal spės padėlio dar ir dalykų su Kauno Žalgiriu, žinai. Nes tokį Tubelį reikia imti. Ne, tai aišku, čia reikia imti. Čia net, manau, durna būtų girdi. Čia vaini, net ta rizika labai pasverta yra. Vis tiek dar jis pradės pataikyti dar stabiliau, nors ir dabar pataikytas tritiškas. Sunku atsikrauti pas tokį trenerį kaip Trinkeris, kuris duos daug laisvės mest.
Tai nežinau, man tai jis toks, aišku, jis dar, jei įsijungs dar tą savo biškiai agresyvesnį režimą, tokį pradės judėti dar labiau, biškiai reikės jau Šikną judinti daugiau Eurolygos klube, nei LKL, kai žaidė po 35 minutės ar kiek po 30. Mindaugas Brazys, buvęs jo treneris Neptūne, tokia žinutė jam buvo pasiuntęs labai aiškiai, kad tave rimtas Eurolygos treneris išvytų iš treniruotės už tokį požiūrį, žinai. Ne, tai manau, tas ir jam būtų gerai, tas požiūris greit pasikeistų. Nu, aš manau, kad jeigu yra žmonių, kurie galėtų išspardyti Šikną bet kam, tai Trinkieri turbūt yra Eurolygos trenerių koks top 5. Ne, tai aišku, nori žaisti, tai, žinai, turi idėją. Bet tai irgi būtų priežastis, kodėl sakyčiau, kad jam labai būtų sveika ateiti į tokią kaip Kauno Žalgiris komanda su tokiu treneriu dabar, žinai. Apie MVP dar šnekant, Nikola Jokičius 3 kartą tapo NBA MVP. Šiaip NBA visiškai nesidomiu, bet kas susijęs su europiečiais man labai įdomu. Jokičius yra 3 europietis gavęs MVP apdovanojimą, 1 europietis, kuris turi 3 MVP. Janis turi 2, Novickis 2007 iškovojo, tuo metu tai buvo 1 europietis MVP, bet kas man yra unikaliausia, Linai, gal tu irgi galėsi biškį pakomentuoti. Aš tikrai nesu fanas NBA, tikrai nežiūriu visko, bet kas su Jokičium, aš žiūriu jo žaidimą ir aš niekaip nesuprantu, kaip tokių gabaritų toks atrodytų tešlavotas, dramblavotas. Neatletiškas, jis net pats iš savo atletiškumo spaudos konferencijose žvengia. Sako, nu, man gerai sekas, nes aš labai atletiškas, žinai, visi žvengia spaudos konferencijoje. Toks bičias tokioje lygoje, kurioje vis dėlto dominuoja atletiški, tvirti, skraidantis kūnai, blemba, metikai, žvaigždės, starai, durantai, lebronai, visa kitka, mes pripratę prie tokių, ne? Ir toks bičiukas su tokiu veiduku kažkokiu tokiu, atrodo, biškai čia pagersiu Serbijai, pašoksiu, vasarą atsipalaiduosiu. Toks bičiukas dulkina visą pasaulį ir 3 MVP titulas. Man kažkaip nesusikertančios kreivės, žinai, MVP ir Nikola Jokičius. Ne, vis tiek, matai, turi pažiūrėti, atletiškumo gal to tokio tradiciško neturi, nešoka ten, bet tas labai, kai žiūri tie visi judesiai, jo yra, žinai, jis labai kantrus, labai gaudo ant visų tų pamfeikų, aišku, labai gerai, tu niekad gindamas jį nežinai, ką jis su kamuoliu darys, žinai, plus aplink jį juda žaidėjai, jo, nes žino, kad gaus iš kamuolį iš jo, kai žaidži su tokiu žaidėju, tai tu stengiasi jau ten, jam yra pagalba, kai visur kirsti judėti, nes tu žinai, kad tu su kitai žaidži, tu žinai, kad jie vis tiek mes. Ne, būdavo Kobe, būdavo Carmelo tas pats. Tai atsistok kampe, jau žinai, kad jis tau kamuolį nusimes, paskutinę, jei nusimes, tai jau kai bus 3 žmonės ant jo gal. Vis tiek mes, o šitas, tai, žinai, taip sunku jo ant jo ir padėti yra, nes jis tada, žinai, visi kažkas laisvas, jis puikiai suranda to, bet jis, žinai, didelis, stiprus, aukštas ir tas supratimas krepšinė ir tie judesiais tokia, žinai, jėga tikima, ką reikia biški, bet viskas ką ir manau dar taisyklės tokios, žinai, nėra, kad šiuolaikinės nebūtų palankios. Kodėl? Vis tiek nėra tas, ką čia visi ir besakytų, ką diskutuotų, tai labai... Kad asistą lengviau padaryti, kad greičiau Ne, asistą baudos, viską fiziškumas nuimtas kažkiek yra. Negali ten jau stipriai daužyti, žinai, o dar kai tokia žvaigždė, tai tu ten... Šakilas girdėjau nelabai patenkintas, kad čia Jokičių renka MVP, kad jis čia labai tipo gerai vertinamas, toks man Šako gal net biški pavydas kažkoks lengvas skamba, žinai, kad, aišku, ne tiek gal pavydas, kiek kad truputį apie Jokičių pradeda kalbėti, kaip apie galbūt čia geresnį už Šakilą, kad jeigu viens prieš kitą žaistų, tai čia maždaug dabar gal net Jokičius laimėtų. Gal toks įsižeidimas atsiranda. Bet šiaip geriau vertinant, Šaką aš labai gerai atsimenu, čia tie laikai, kai aš NBA pats labai žiūrėdavau ir man buvo labai įdomu. Šakas buvo viso labo grėmėsdas, labai stiprus, stipriausias gal pasaulio krepšininkas visų laikų. Bet visas kitas įgūdžių paketas negali su Jokičium lygintis. Ne, su toga, taip, manau, neteisinga būtų. Jokičius turi daugiau ten, sakykime, skilsų pasuot, gal judesių, bet Šakas irgi turėjo judesių. Šakas, ta prasme, tokio dydžio, tokio jėgos, kokio jis buvo. Ir tai aš nemanau, kad jei jis būtų savo tose, jo niekas nesustabdytų šiais laikais. Iš viso niekas nesustabdytų. Bet ar Jokičius neeliminuotų Šako iš aikštelės turėdamas kilus kitus? Nebūtų jokių šansų. Nežinau, kas būtų, bet čia, žinai, kas jį uždengtų viduje, neįmanoma.
Aš manau, tu žaidi prieš jokius, tu gali gauti 40, čia, dengdamas jį. Žinai, kas uždengtų Šaką? Tu žaidi prieš Šaką? Rolandas Šmitas. Čia, nežinau, kaip tu čia, net kažkaip pagavai mane nepasiruošusi, bet tu žaidi prieš... Labai stiprus. Žiūrėk, bet tu žaidi prieš Šaką, tu galvoji, kad jis dar tai užmuš gali. Realiai, nes kai jai kalbėjo apie nešvarų ir ten tą, ką norėdavo tau galvą nukas, tai jis dar vienas iš tų žaidėjų buvo. Tai nėra, kad jisai ten šipsodavosi tau, žinai. Tu žaidi prieš jo, kad žinai, kad gausi tuos taškus, bet tu žaidi prieš tą, tai žinai, kad dar tai sulaužys dėdamas ir dar įspirsi nugarą kokį. Tai tu paklaus Sabo, kas buvo, ką tu galvoji, jie visi, kai reikėdavo žaisti, manau, daugam ką skaudėdavo. Sabas yra sakęs taip, kad prieš Kačenką tai yra žaisti kaip prieš spintą, o prieš Šakilą Onilą tai žaisti kaip prieš 3 durų spintą. Tai ten, kiek aš jau prieš, kai senas buvo, žaidžiau ten tą, bet... Ai, tu dar susibėgai su Šaku? Jo, bet, ten kažkas tai kitokio, bet sakau, dabar viskas pasikeitė, dabar nėra, reikėtų jam dabar žaisti, kai jis buvo tas savo pradžioj Lakeris ar kažkur ten. Aš nežinau, kas jį ten sulaužytų visus. Plauk, Šakui dabar kokie... Tai ką tu pažiūrėk, Zion Williamsas, jei sveikas, visus nusistumė ten, sumeta 30, ne? O kiek Šakui metų? Šakilui dabar yra 52. Blemba iš čių į dar LKL rinktų po kokią 13 taškų. Ne, tai 52, bet sakau, žiūrėk, Zion Williamsas, ne? Be metimo. Su NBA nusistumė visus. Sveikas ten po 30 metų. Tai ką Šakas išdarinėtų? Po Egidijus Dimša irgi kažkokį senį supizdino Šilutį. Kas buvo? Bet kažkaip čia sunkiai mums sekasi susikalbėti. Bliamba. Ir svarbiausia, aš atsimenu, čia biškai nubėgant nuo Šako. Truputėlį. Atsimenu, aš apie kažkokį senį pakalbėjau, kad užpuolė Dimša senis Šilutį. Atsimeni, ten toks epizodas buvo kažkoks. Neatsimenu, aš tikrai. Žodžiu, Gaidys, Povilas Gaidys šoko ant Dimšos, Dimša kirto Gaidį ir Šilutį tada atbėgo kažkoks senis, fanas, gint Gaidžio. Ir tada, kadangi Dimša iškirto Gaidį, tai tada tas bandė iškirsti Dimšą, tas senis. Ir tada Dimša vos neužšoko ant to senio. Ir aš tada podcast'e pasakiau, kažkoks senis ten Šilutė, ten kažką. Ir Palangoj prie manęs prieina tas senis ir sako, sveikas, čia aš tas kažkoks senis, žinai. Bliamba, jaunas bičas, viskas tvarkoja. Sako, man kem 7 metai. Sakau, blet, kaip tu chujovai atrodai. Jis tipo jam kem 7, bet tai va. Kaip mes atsidūrėm prie Dimšos? Nežinau, kaip mes atsidūrėm prie... Ok. Tai va, tai Šakilas Onilas, masė, tankas ir visa kitka, bet Jokičius MVP. Aš manau, sulaužytų Šakas visus dabar. LKL? NBA, LKL visur. Manau, tikrai perlaužtų. Kirsto Dimšą, sakai? Dimšą. Pusryčiam. Gerai. Klausyk, truputį apie dar mūsų reikalus pasikalbam, nes baigėsi Eurolygos play-offai, mes paskutinį kartą kalbėjom dar prieš jų pabaigą ir finalo 4 dalyviai aiškus, pirmas pusfinalis yra Fenerbahčė Panathinaikos, antras pusfinalis yra Realas Olympiakos. Ir mūsų lenktynėse dėl to aštriausio pipiro randamo Vilniaus apskrity valgymo aš atsilieku dėja, gaunu 296 prieš 320, bet viską gali pakeisti finalo 4 Eurolygoje. Aš manau, viską ir pakeis. Mano naudai turiu menį, taip? Ne, aš tokių paėmiau, kad... Galvoju, jau ten kažką pripezėjai, ne? Tai aš galiu net prognozuoti, ką tu prognozuoji. Olimpiakoso pergalę ir Fenerį. Finale, jo? Aš prognozuoju finale Graikijos El Clasico. Panathinaikose ir Olimpiakos. Žiūrėk, tai gal prie skaičių dar prieš pereinant, vat ir pasikalbam. Šitas finalo 4 Berlyne, tarp kitko sekmadienį būsiu Berlyne, bet į areną negaunu bilietų. Neįmanoma. Sakiau, vienintelis šansas bus nebent pasimedžioti ten iš tų turkų ir kitokių veikėjų, iš kurių sako nepirkt, bet nežinau, ką daryti, žinai. Šiek tiek bilietą nusipirkt.
Tai va, tai Ne. Ai, nu. Kažką, ką šiaip pirki. Pasireguliuosim ten viską, žinai. Tai va, ir bus pizda. Dvi graikų komandos. Oli ir Panathinaikos. Didžiausi fanų būriai Europai. Nu, jeigu serbų neimsim. Ir dar turkai, Feneris. Aš neįsivaizduoju, ten vokiečių Kobrai 11, visiems tiems pareigūnams, turbūt čia šokas turėtų būti. Ne, tai čia šokas, o čia, matai, Kaune kas buvo. Kaune? Nu, nepasisekė. Nu, Olimpiakos susitikti. Kaip man buvo liūdna, mes pernai turėjom fanų zoną Kaune. Nežinau, buvo aš užėjęs tą fanų zoną. Taip. Ir atsimenu, Monakas, Realas, Barsa, klubai, kur, nu jie ne tik kad fanų neturi, jie net heiterių neturi. ir Olimpiakoso fanai, ir jie vaikšto tokie, žinai, Kaune, būrėjus, viskas tvarkoj. Aš galvoju, blemba, aš padarysiu bairį, žinai, ir paleidau Panathinaikoso himną, žinai, jiems praeinant pro šalį. Ir atbėga senis toksai ir man rodo, va tau, tipo, bus tūč, bet jie piktai, Piktai, žiauriai piktai. Tai aš prognozuoju ten riaušės kokios nors Berlyne. Nemanau, kad išvengiama. Aš irgi nemanau, kad išvengiama. Plius turkai su graikais nekenčia vienas kitą. Tai dar, sprendė, Oli ir Pao jau ten iki mirties gali eiti, žinai. Ir dar turkai lyg tarp kitko, žinai. Kažkur šalia, nu, kažkas tai efektyvaus turėtų būti. Tai gerai, pavarom. Paprognozuojam. Čia mūsų dabar svarbiausia sezono stadija. Nugalėtojas kitą savaitę valgo pipirus. Tiksliau, nevalgo pipirų. Pralaimėtojas valgo. Panathinaikos Feneris. Pirmas pusfinalis. 86-81. Panathinaikos. Gerai. Turėtų... Slukas MVP. Kodėl imi Panathinaikos ir dar su Sluko MVP? Taigi Šaras genijus prieš Atamaną. Žinau. Bet kol kas Šarai prieš Atamaną neina. Buvo finalas Anadolu Efes prieš Barceloną, kurį Šaras pralošė. Tai aš sakau, kad Lukas bus tas žaidėjas, bet, nu, čia bus Lukas prieš Kalatis. 2 graikų Machalkės. 2 graikų, pažiūrės. Aš netikiu dar pilnai Kalatis. Arba bus šitas, kai jis ištrauks. Vat aš dėl to ir tikiu Kalatis. Jeigu jisai Maiką Džeimsą sugebėjo iš kiaušinių paimti ir pasukiot biškį tą lemputę per ketvirtfinalį, aš galvoju, kad Kostui Slukui bus mišios, bus juodas jam šitas penktadienis. Sakai, ant ko tu dedi, ne, pavyzdžiui, Kalatis, ar ne ant Nano? Ant to, ką maina. Šaras rungtynių, kaip čia pasakyti, rungtynių treneris, jisai pakeis, kai reikės. Šiaip jiegi turi pasiginančių gynėjų, Šaro Hebra, žinai. Aš vėl galvoju, kad čia bus labai nerezultatyvų. Manau, kad persistengiau su rezultatu. Man atrodo, kad čia bus kaip su Monaku. Net Monakas sugebėjo Šaras įvesti į nerezultatyvės rungtynės. Tai aš ir čia galvoju, kad bus nerezultatyvų. Tai imu 8-1, 7-6 Fenerbahče pergalę. Man atrodo, kad Šaras gali sukurti visišką stebuklą čia ir pasaką šitam reikale. Su Feneriu pasiėmė komandą iš 11-12 vietos ir dabar nuvarys iki finalo. Labai tikiuosi. Gerai, o antras pusfinalis. Madrido Realas prie Olimpiakos. Mano yra Olimpiakosas 8-1-7-9. Aš 80-78 Olimpiakas. Plum. Tai čia dabar nei vienam iš mūsų neskaudės. Tai reiškia, mūsų spręsis pirmam pusfinalyje, greičiausiai. Bet dabar kaip mes darom, mes prognozuojam ir toliau. Mažas finalas, didysis finalas, ne? Dar liekant su Madrido Realu. Tai kaip suprantat, tu irgi galvoji, ką mąstau ir aš, kad Barcokas sugalvos, kaip įvaryti į gynybinius spastus Madrido Realą ir priversti jos jaustis nekomfortiškai. Nežinau, ar tai bus įmanoma, bet kažkaip aš už Olimpiakosą ir tas gal atsisuks tą karą. Man nieks netikėjo, kad Madridas gali Olimpiakosą nugalėti praeitais metais, bet padarė tą. Tai dabar yra grinai atvirkštinė situacija realiai. Tai aš kažkaip imu raudonus. Ir būtų gal teisinga. Aš žiūriu iš kelių pusių. Pirma pusė. Teisinga tai tas yra visada teisinga tas, kas laimi. Jo, bet kodėl aš sergu už Olimpiakos? Čia ne todėl taip turi būti, bet dėl ko sergu. Pirma, dėl to, kad pernai buvo pavogtas titulas iš jų, jie nusipelnę. Nebuvo nusipelnę ir nebuvo pavogtas. Kaip tu gali sakyti, nebuvo?
Madridas žymiai geriau žaidė. Jūlo metimas yra Eurolygos ikoninis. Nu tai kas yra? Tu laimi per metimą, per paskutinės sekundės atžaidėjai, nugalėjai ir tu sakai, nenusipelnė titulo. Jie buvo stipresnė komanda, jie turėjo. Jei tu buvai stipresnė komanda, tu buvai stipresnė komanda, tu laimi. Taip jau būna. Žalgiris sukalė Fenerį 26 ar 23 taškais Kaune. Tai būna taip jau pasaulyje. Būna, bet šitam visam formate tu turi laimėti tas varžybas. Ir Madridas laimėjo tas varžybas. O Realas, ko nenusipelnęs, mano galva, iš vis vietos finalo ketvirtį su savo krepšiniu, kurį įrodė antram Eurolygos rate, visą ratą, sudėjau skersą režimų, jie gavo Baskoniją, lengviausią grobį, bet šį Mamonekės, tai jie čia atėjo, tokie faini putiovi ir visa kitka, bet jie sutiks visai kitą žvėrį čia. Ir dar vienas kampas, aš labai noriu, kad netekus Vezenkovo ir Sluko Olimpijakosui, pasirašius kalną nesąmonių, tokių kaip Longai, Brazdeikiai, Gosai, Milutinovas visą sezoną traumuotas, praktiškai tau nieko. Negaliu sakyti, kad Gosas nesąmonė. Kodėl? Normaliai. Kaip tokios rolės žaidėjas. Kaip tokios rolės žaidėjas, vienas pagrindinių jų žaidėjų. Tai ką tu nori pasakyti? Nežinau, man tai yra vienas labiausiai pervertintų žaidėjų Eurolygos. Solidus žaidėjas, negaliu sakyti, solidus. Ne Brazdeiką pasirašė. Niekas nepakeitė Sluko ir Vezenkovo. Niekas. Neatsirado. Ta prasme, tu netenki 2 superstarų, tu jo nieko nepakeitei. Teoriškai gali sakyti Milutinovas, bet tu jo neturėjai. Tai nepakeitė, bet sistema dadėjo. Viskas. Sistema veikia. Šakilas Makisikas tapo dar geresniu, Petersas tapo dar geresniu. Tai Barcoko genialumo įrodymas, aš labai noriu, kad jisai žaistų finale. Ir Barcokas prieš Šarą čia mano būtų... finalas. Tai dabar klausimas, kaip jisai, Vežnekovas, koks jisai? Saša. Sakom Saša, neapsikraunam. Saška. Tai Saška sisteminis žaidėjas ar ne? Manau, kad taip. No. Manau, kad taip. Dar ir kaip. Tai pažiūrėsim. NBA dėl to gal jiems sunkiai, ne? Antri metai bus NBA, bet Barcokas įrodė, kad jis yra vienas geriausių trenerių. Tai dabar finalas. Paprognozuojam, pas tavai yra graikiškas finalas, tai kas čempionas? Ne, dėl trečios pradžio, okei? Feneris pas tave su Realu. Ja, aš tai turiu Realas atsigaus ir paims Fenerį 90-85. Nieko nereiškia rungtynės abiem komandom. Šiaip tai belė kaip neįdomu. Tu esi lošęs dėl trečios vietos, ne? Ne, nesi, tu finale buvai tada. Jo, bet aš šiaip turėtų panaikinti dėl trečios vietos. Daug metų apie tai šneka, bet... Jo, turėtų panaikinti dėl trečios vietos, nei ten žiūrovam labai įdomu, nei ten ką duoti visiems po lygiai tų pinigų. Aš iš tą. Arba kokį trajakų konkursą padarytą vieną prieš tas rungtynės, žinai. Kokią nors nesąmonę užpildyti. Tai bilietai prasiduoda lengviau. Ir tokie mažiukam klubam, kaip Žalgiris ar Partizanas, jeigu netyčia patenka, kaip yra. Jo, trajakas, bet iš to, kas finale, aišku, nežaidžia, nes nieks tu savo žaidėjų nenorėtų duoti. Jo. Gerai, mano mažas finalas Panathinaikos Realas. Aš sakau, kad čia nei vienai, nei kitai komandai labai įdomu nebus, bet pasims Panathinaikos Realui, tu tokią fiasko noriu dėti. Maksimalų. Gal emocinis sprendimas, bet manau, kad PAO labiau norės sugrįžę į finalo ketvirtą kažką įrodyti. 86-82, bet daug įdomiau finalas. Tai pas mane yra Feneris Oli, pas tave yra PAO Oli. Pavarom. Kas Eurolygos čempionas? Olimpijakos. 80-74. Gerai, aš imu Eurolygos čempioną. Blemba, čia kadangi viskas yra loterija, čia tu nieko neišmastysi. Gerai, kad viską prieš tai labai gerai išmastėjai ir jau tau ten nebuvo loterija. Viską nuspėjai. Loterija serija, tarkim, Juventus Lietkabelis, nepavadinsi, ne? Vis tiek jau gali numatyti, kad bus taškas į tašką. Tai gerai numatėjai? Supranti, bet ten 50-50. Ne, tai ir čia 50-50. Lygiai tas pats. Realą Baskonija. Gali numatyti, kai baigsis, ne? Tai taip, bet čia finalo ketvirtas. Aš imu Fenerį. Feneris Eurolygos čempionas, finalas gynybinis, 77-75. Šarūnas Jasikevičius kaip treneris 5 Eurolygos finalo ketvirtas, 1 titulas Berlyne. Šaras ima Berlyną ir išgeria visą alų Berlyno.
Grajus. Būtų labai gerai, kad tai būtų ir gal tai bus, bet aš sakau, kad Olimpiakosas. O dabar dar MVP pabandom paspėlioti. Pusfinalis, ne? Pas tave kas PAO MVP? Slukas, po to aš dar su Milutinovu einu, bet čia toks pavojingas. Aha. Ten tas didelis stovi. Čia jų kozeris, Oli, bus finalo. Ir Walkupas. Turiu finalo MVP Walkupą, įsivaizduoju? Gerai. Kokią nesąmonę prašiau. Čia stipriai. Pas mane Heisas, Fenerio MVP, kito pusfinalio. Aš einu su centru neįsiu. Einu su Makisiku. Makisikas, kažką reikia atspėti įdomesnį, nes man reikia tai vytis. Ir finalo MVP Feneris, ko gero, ir finalo ketvirto MVP Heisas Deivisas. Dar va dėl Olimpijakos, mes čia turėjom tokias lažybas, aš sakau Hebrai, kad Brazdeikis iš vis nežais nei vienos minutės finalo ketvirtį. Sako, jeigu dėl 3 vietos Olimpijakosas loš, tai tada, jau ten bus Zin ir jisai žais. Sakau, kad Zin nebus, nes dėl 3 vietos jisai žais prieš Panathinaikos. Tai jeigu va dėl 3 vietos Oli su Panathinaikos, tai niekam nebus Zin. Čia bus nemaža pašmena finalo ketvirto. Ką spėjai? Žais Brazdeikis nors minutę Final Four. Blemba, spėjau, kad nežai. Biški 1,5 milijono investicija Olimpijakos sezono dar jokingiau atrodo, ne? Tai būna kai kartai, žinai. Nesutampa. Charakterį. Ja. Nu ir ką, gal su Eurolyga tiek, pats paskutinis šitos laidos akordas prieš kitą savaitę, tarp kitko kitą savaitę turėsim tokį slaptą svečią. Aš labai nenorėjau jo, bet laidos kūrybinė grupė nusprendė, kad jisai labai reikalinga šitoje laidoje, tai tegul būna, man nesinori, aš gal dar pabandysiu atkalbėti, bet greičiausiai bus, tai bus tikrai baisi laida, nepraleiskit jos. Ir kalbant apie baisius dalykus, rytoj prasideda LKL pusfinalis Žalgiris Lietkabelis, ką aš prognozuoju 3-0 Žalgirio naudai, manau, kad Lietkabelis yra nepelnytas svečias pusfinalį LKL šį sezoną. Heiteris. Šiaip aš Lietkabelio sezoną. Pelnytai laimėjo, tai jie pelnytai ten yra. Negaliu sakyti, kad jie nėra. Su koja kitą kartą, jeigu Maldūnas įspiria kamuolį krepšį, tai bus dar labiau pelnytai. Girdi, Šaulys tokį 3 gyvenimį yra pataikęs. Ten šiaip gal net 2 buvo, man atrodo, ne? Tai žinai, čia lygiai tas pats. Nu, sakykim. Tai va, tai aš manau, kad čia yra finišas, Lietkabelis nebeiškovos nei vienos pergalės šį sezoną. Aš taip sakau. Aš sakau 3-0 ir jam reikia ruoštis dėl 3 vietos kovai. Ten ir ten 3-0. Su kuo bežais. Ne, ką. Tai va, tai Kauno Žalgiris 3-0, čia mes abu sutinkam ir diskusija baigta. O dabar kas jums Vilnių, Linai? O Linai, Wolves ar Rytas? Turiu Rytą, 3-2. Sakai, bus tiek kovos tenai? 5 rungtynės? Na, arba Rytas paims per 3-1, arba bus 3-2. Tai va, aš ir pasiėmiau tą antrą variantą, 3-1. Šiaip juokingiausia, kad jeigu būtų 5 rungtynės, tai iš vis unikalus vaizdas. 5 rungtynės vienoj toj pačioj salėje ir visos Ryto namų rungtynės. Nebent Gedas sugalvos, kaip padaryti, kad Ryto fanai nepatektų į salę. Kas sugalvos gerai, būtų 5 varžybos. Arenai, viskam, o ten ką tu sugalvos. Te svarbu areną uždirbs. Šiaip kas be atsitiktų, jau dabar turbūt čia yra pusfinalis, kur gali vertinti net populiarumų turbūt kaip finalą, aišku, tiek peržiūrų nebus, bet intrigos prasme, šiandien Miklovas sako, blemba, sako, nežiūriu, aš to LKL, man neįdomu, bet šitą pusfinalį, sako, aš žiūrėsiu visą blemba. O kas Miklovai įdomu yra? Jam stalo tenisas kabina, dabar labai kabliuojasi, vaikai darželį veda. Supratau. Taip pat 3-3 gal dabar labai įdomu. 3-3, nelabai. Ne. Jau tas krepšinis, žinai, ką jisai. Tai aišku, tai Basket News direktorius, ne? Taip. Kam to krepšinio? Jis kažkaip ten to krepšinio labai nesėdės, žinai. Tai va. Bet šitas sakė, žiūrės, galima turbūt laukti čia visko. Vėl provokacijų, vėl kažkokių skanduočių, vėl Zavas čiulpė, vėl su transparantais ir su fakelais į Vipą Vulpsų lips. Vėl fakais kažką šeras, čia manau, kad Rasa Liuimienė raudonos ir ausytės prisidengs per šitą pusfinalį. Ne, gali būt, bet vis tiek bus geriau ne Eurovizija.
Nu, fantastinė Eurovizija. Ne, va čia ir baigiam tą diskusiją. Nors nežiūrėjau, bet vis tiek bus geriau. Šito nors kažkiek pažiūrės. Bet, žinai, vis dėlto aš pasakysiu taip, Eurovizija tiek gėjų turėjusi dar nebuvo niekada. Tikrai šiais metais gėjų koncentracija buvo milžiniška ir aš turiu puikų pasiūlymą Lietuvai. Reikia siūsti gėjus visur dabar Eurovizijoje, kiek tik įmanoma. Kuo daugiau gėjų, tada tikrai bus šansas. Aš taip spėju, žinau. Nusintė vieną. Jo? Ne. Nu tai tada neturiu pasiūlymą. Tada neturiu. Gerai, tada bandom kaip darėm, viskas tvarkoja, mes geram kelyje. Ir dabar dar tie konkursai, kurie vyksta, tai YouTube komentaruose rašykite, kas žais Eurolygos finale, kokios dvi komandos. Tiesiog. Realas Panathinaikos Olimpiakos, Feneris Realas, Feneris Oli, kaip sugalvoja, tai parašykit. O Instagramo konkursas yra dar geresnis. Čia komentaruose spėkit, kas žais Eurolygos finale, įvardinkit dvi komandas ir dar pritaginkit kokį nors draugelį arba draugelę. Galit net parašyti, ką jūs apie tą draugelį galvojat. Galit iškoliotą žmogų iš tikrųjų netgi. Bet būtinai pritaginkit jį, parašykit, ką žais Eurolygos finale ir nugalėtojui atiteks toks prizas, kad man net iš tikrųjų darosi silpna. Gal silpna man ir po savaitgalio, bet dar labiau dėl to, kad prizas tikrai yra geras. Pavarykit.